Šį kartą portale udiena.lt mūsų žymus Utenos krašto menininkas iš Vaikutėnų, Algirdas Kamliauskas, kuris savo darbais jau žavi ne vieną dešimtmetį. Tai yra medžio drožėjas. Sakykit, Algirdai, iš kur ta kilo idėja, kad jums norisi būtent medį drožti, o ne metalą lankstyti? Na gal čia Dievo dovana turbūt greičiausiai bus. Nes jeigu ne, šiaip ir noriu, ir metalą norėčiau, bet reikalinga vėl papildomai įrangos, nes kalvė irgi reikalauja įrangos. Nesugebėjau tiek, kaip tas saka, prasigyventi, kad galėčiau viską daryti. Tai ką manote, su medžiu daug paprasčiau dirbti? Aišku, įkandama, nereikia šildyti. O dabar staiga čia Vaikutėnuose organizavote parodą tam tikrą, bet iš įvairių jūsų kūrinių, tokių iš medžio surinktų gabalų įvairių. Kaip čia jie gimsta tokie idėjos tokios jūsų? Pačią parodą tai gal man padėjęs čia suorganizuoti Jūratė Bliuvienė. Ir pasirinkam taką, kaip tas seka, šitoj mažoje erdvėje, kas labiausiai tiktų. Aišku, čia viską nesuvešiu, neparodysiu, bet nelabai aš ką ir darau dėl parodymo. Nes jūsų namuose tikras muziejus mes matėme, ne? O sakykit, va čia, kur laikote tą skulptūrą, kas čia, pakelkit, parodykit mums, kaip čia jinai gimė jums tokia, ha? Čia gimė, pats medis pagimdė, tik tai ją truputėlį pataisyti reikėjo. Čia viską Beržas padarė savo. Aišku, gal čia jau lyga vadinasi, bet akiai gražu. Bet čia lyg ir vaza kažkokia. Čia vaza, taip. O čia šalimais stovi kažkoks irgi. O šalimais čia stovi, tai čia galima ir vaisiam sudėti. Tiesiog indas gražus gavosi, taip? Taip. Bet čia reikėjo, matau, kad ir rankų pridėti darbo turbūt, ar ne? Na, čia išėmikas nereikalinga ir gaunasi labai tada. Tai čia jūs kalbate tarsi tai paprasta, kaip statybininkui plytą padėti, taip, ar ne? Tai be abejo. Be abejo, laiko tik tai klausimas, dėl laiko jūs neuždavėt mane, kiek laiko ar ką. Gal laiko klausimas tik tai kiek daugiau padaryta. Šitą užima laiko. Ir čia žiūrim daugiau, yra jūsų parodoje įvairių darbelių, tokių čia lyg ir žvakidės, kažkas, tai irgi taip iš medžio gamintos, taip? Čia drebulė, irgi, kaip tas sako, suluošinta gyvenimo. Čia yra Beržas, prie šaknų, pats savo, pašaknės jau. Čia yra šita vaza. Tai tiesiog galiu pasakyti, radau, buvo taip naudojama aukštos vietos ir kalė kuolus, karvę pririšti. Kai pamačiau, sudraudžiau tokį dalyką, sakau, negalima, turi būti pagarboj toks dalykas. Ten gumbas yra iš karklo. Čia irgi obelis, kadais tai buvo surišta viela. Viela įaugo, nulūžo, kai kas, ir gavosi. Bet tai, žiūrėkite, reikia kažkur surasti, ieškoti, daug reikalų čia. Galbūt reikalų ir yra, bet aš kada Zarasuos dirbau ir man reikėjo pavėsiniai stulpų, gražesnių, aišku, kreivų. Aš pasiunčiau patį Gaspadorių, sako, eik ir nešė. Sako, aš išvaiščiau visą mišką ir nieko neradau. Sakau, nebūna šitaip. Nuvėjau ir atnešiau tiek, kiek reikia. Tai va, čia pastebėti reikia. Tik pastebėti. Jų būna visur. Daugiau, mažiau, bet būna. Tai eilinis žmogus irgi gali pamatyti, ir eilinis uteniškis, ir vaikuteniškis, ir pasigaminti gražų darbelį savo namuose, teisingai? Be abejo, bet kas turi, gal supratimą gal reikėtų pasakyti, nes kitas malkam netgi sukūrena. Aš daug žinau tokių atvejų, kada
malkam sukuriandavo šitokius. Aš, pavyzdžiui, Gamtos dirbinius tokius Taip. meninius, taip? aš radau drebulę, pažeistą, tai panašiai gumbas, nu, apie metrą gal, netoli metrą gal gumbas, bet prie pat žemės buvo. Ir jau išvirtus drebulė, sakiau, atvažiuosiu, pasiimsiu. Pasirodo, kol susiruošiau, atvažiuoju, drebulės nebėra, o gumbas tai paliktas. Vien dėl to, kad jo nei suskaldysi, o man tik to ir reikėjo. Man tik nereikėjo drebulės, man reikėjo gumbo tik tai. Tai va, tokie dalykai dar vyksta gamtoje. Tai su tuo ir sveikinam ir manau, kad dar ateityje gims ne vienas kūrinys jūsų rankose. Tikiuosi, kad ne vienas. Ir palinkėkime sėkmės jums. Ačiū labai. Ačiū už mūsų dalyvavimą mūsų portale ir kūryboje sėkmės jums. Ačiū labai.